klientų aptarnavimas ir kokybė paslaugų šiandien tampa mūsų įmonėje numeris vienas ir tai padės mum iš tikrųjų tapti šio laikišką, modernią įmonę ir visur pažįstamą ir matomą. Tiesą sakant, nepamenu, ar buvau susitikęs su tokio aukšto lygio aptarnavimu ir tikrai nesitikėjau, kad tai bus Lietuvos paštas. Laiškininkas esą kaip ir pardavėjas, ir gydytojas, ir krosnį užkuria, kai reikia. Viskas stengiasi paaiškinti. Kartais net skambina, patiksina informaciją. Kartais taip ilgai, daug taškius. Kad paskui tampa viskas aišku, kaip tu kartu. Geriausiai klientus aptarnaujančių darbuotojų skelbiame Linkmenų pašto laiškininkas Sigita Maskonė. Klientai įvairiai pavadina ir Sigučių, ir Romų tautos, vat yra tai Sigas, sako, Sigas. Ten vaikelį pagimti, tas iš ligoninės parsivežė, tas čia. Tu visas naujienas turi, kaip sako, žinoti turi, nu, kaip sako, būti tame įvykių verpete, tu esi tas, kaip tos bendruomenės narys. Žiūrėk, sako, tu man tą padaryk, ten atvežk tą, nunešk. Iš bažnyčių sakinius paimk, palikau, sako, klaupkos, žinai, kaip jau. Tokias paslaugas teikiame, ne kasdieninės. Aš? Kodėl aš geriausias? Aš esu toks kaip ir visi.